Sveiki, mėlieji! Turiu puikią naujieną, tiksliau patobulinimą. Nuo šiol guolį urvą bus surinkti žymiai lengviau. Kas turi urvą, tai žino, kad urvo dugne yra porolonas. Ir jį pasirodo yra sudėtinga įkišti, kai jisai priešinasi audiniui, stringa. Todėl mes poroloną apsiuvome slidžiu audiniu. Anksčiau būdavo porolonas plikas ir dabar mes jį apvilkome su slidžiu audiniu, kad būtų kuo lengviau jį įkišti į dugną ir ant jo lengvai užslystų pagalvė. Šis patobulinimas ne man šovė į galvą, iš tikrųjų tai paprašė klientė, kuri turi 4 metras ant metro guolius, urvus, ir kai juos reikia išskalbti ir vėl surinkti, ji be galo vargdavo ir būdavo sunku, todėl paprašė, kad aš apsiūčiau porolonus su užvalkalu. Ir tai pasiteisino, jis sako, be galo palengvėjo surinkimo darbas ir labai džiaugiasi rezultatu. Todėl aš šį patobulinimą įtraukiau net į visų urvų sudėtį ir nuo šiol urvai jau bus su porolonų užvalkalais. Tai labai džiaugiuosi šituo patobulinimu ir ačiū klientai, kuri netylėjo ir pasidalino savo nesklandumais. Taigi žmonės, dalinkite savo pastabomis, kuo galėtumėm patobulinti mūsų produkciją. Tikrai atsižvelgiu ir įvykdau, jeigu tai pasirodo tikrai reikalinga. Kaip aš anksčiau net nepagalvojau, kad žmonės susiduria su tuo keblumu. Aš kaip nuo pradžių jį rinkdavau, man atrodo tai taip paprasta, čiuk ir viskas, o pasirodo tai nėra taip visiems lengva. O jeigu vis dar neturite guolio urvo, tai būtinai įsigykite. Ir jeigu nežinote, kokį dydį reikėtų parinkti savo šuniukui, parašykite mums į info@doracocker.eu. Tikrai mielai pakonsultuosiu ir rekomenduosiu geriausią dydį. Na, o jeigu urvą jau turite, tai tikrai galite užsisakyti Dora Cocker parduotuvėje priedų skiltyje. Štai tokį užvalkaliuką. Ir aš jį jums atsiųsiu paštu. Aš esu Goda Gedvilienė, Dora Cocker įkūrėja, o čia yra pati Dora. Tai šiam kartui tiek. Iki. Aš esu Dora. Tu esi Dora. Taip, tu esi Dora. Iki malonu. Ne.